ką, šiandien viskas sklandžiai greitai praėjo, visi formalumai ir komisijos. Laukia iššūkis, didysis iššūkis, tai yra tankų poligonas. Daug smėlio, klaidus ir užsukti miško keliukai ir labai daug šuolių, kurie kaip ir didysis išbandymas visų automobilių pakaboms. Tam ir čia atvažiavom ir mano mūsų automobiliui tai bus pats tas tai, ko reikia, nes jisai šokinėja kaip katė. Jo, jeigu po Italijos buvo nuleista uodega, tai dabar jau pakelta, jau laukiam, kada galim lėkti. Taip, kad optimistiškai nusiteikia ir manome, šį kartą mums pasiseks ir grįšime su Laurais.